Treneri, tai kuo išsiskiria ta Kėdainių komanda, kad Juventus ekipa yra tarsi neįkandamas priešas, penktasis pralaimėjimas iš eilės? Aš manau, tai, kad jie turi tokius labai lygius žaidėjus, iš tikrųjų. Ta prasme, nuo pradžių sezono iki dabar pasikeitė keletą žmonių ir jie, sakau, turintis labai, labai lygią sudėtį, galim sakyti, ir galintis keistis 1-4, 1-5 ir labai sunku žaisti prieš tą komandą. Trenerio, kas patiko po tokio labai sėkmingo, na, tikrai gero pirmojo kėlinio, antrajame, ketvirtėje, kai žaidimas visiškai subirėjo ir po komanda taip nebeatsigavo. Aš manau tai, kad labai pasidarė skuboti metimai, skuboti blogi priimti sprendimai. Be abejo, negrįžimas gintis 5-5, o Kėdainių komanda tokia yra, jie pajaučia tą žaidimą skonę, paskui sustabdys labai sunku. Treneri, mūsų trys vidurio polėjai šiandien kartu sudėjus surinko 10 taškų. Sakykit, ta grandis, kuri lyg ir teoriškai turėtų būti vos ne pati stipriausia pas mus šiandien ir vėl suvalo gerai. Nu, vat aš lygiai taip pat atėjęs į rūbinę klausiu, kas atsitiko Karoliui, kas atsitiko Romanui. Nežinau, vienas varžybas atrodo, esu laš tikrai gerai. Važiuojam 100 km ir atrodo, kad žmonės yra pakeisti. Turnyro lentelės prasme šitas taškas irgi turėtų būti gana skausmingas, ar ne? Jeigu Juventus dar galvoja kovoti apie atrinkamąsias rungtynes. Tai visąlaik gal klausimas labai nevykęs, galvoja, visąlaik galvojam išlošti. Ir be abejo, tas taškelis atiduotas jiems sukomplektuos, aišku, kažkaip.